Gerai, visų pirma, prieš pradedant, turim su jumis išsiaiškinti vieną dalyką. Štutgarte, Vokietijoje, gamina automobilius markės Porsche. Ne Porsche, ne Porsche, bet Porsche. Gerai? Dabar galim pradėti. Porsche, there is no substitute. Būtent taip skamba Štutgarto kompanijos devizas. Kai jaunuoliai komentaruose kovoja, kuri iš Vokietijos trijulės yra kiečiausia, Porsche fanai ramiu veidu, su savotiška šypsena į visą tai žvelgia iš aukštai. Jie supranta, jog Porsche tai automobiliai be konkurencijos. Legendinis 911 prasidėjo nuo įprasto Volkswagen Beetle. Po to sekė Porsche 356 ir jau 60-ais pasaulyje išvydo pirmasis 911. Jis teturėjo opozitinį 2 litro 130 arklio galių variklį, tačiau 60-ais tai buvo tikra bomba. 5 pavarų dėžė, maksimalus greitis virš 200 km per valandą, o nuo 0 iki 100 greičiau nei per 9 sekundės. Tada tai buvo kažkas neįtikėtino, bet tuo pačiu tai buvo gan bauginantis automobilis. Spėkit kodėl. Teisingai, variklis gale. Tokiu būdu 60% svorio buvo paskirstyta ant galinės ašies ir svorio centras buvo gan aukštokai. Todėl neįtin patyrusius vairuotojus 911 iškart statė skersai kelio. Užtat perpratę galinę variklio komponuotę, vairuotojai trasose rodė neįtikėtinus rezultatus. Dabar įsiklausykite. Porsche 911 tai automobilis, kuris turi daugiausiai apdovanojimų lenktynėse per visą istoriją. Niekas negali prilikti šiam superautomobiliui iš Štutgarto. Daytona, Le Mans, Sebringas, Gran Turismo, Monte Carlo, Paryžius, Dakaras. 911 tai monstras, pabaisa, košmaras konkurentams. Beje, žinot, kodėl modelis vadinasi būtent 911? Viskas gan paprasta. Praeito amžiaus viduryje Peugeot savo modeliuose naudojo triženklę numeraciją, pavyzdžiui 203 ar 403 Peugeot. Prancūzai be abejo buvo užpatentavę tai, tačiau vyrukai iš Porsche to nežinojo ir spėjo pagaminti net 82 vienetus pavadinimu 901. Kai jie sulaukė laiško iš Peugeot dėl teisių pažeidimo, vyrai iš Štutgarto ilgai nedvejojo ir tiesiog pašalino nulį, o vietoj jo įdėjo dar vieną vienetą. Juk buvo prištampuota jau nemažai to skaitmens ženkliukų. Taip ir gimė legendinis Porsche 911. Beje, Porsche tai irgi ne šiaip savo pavadinimas. Tai įkūrėjo Ferdinando Porsche pavardė. Šiuolaikinė 911-ieji nepraranda savojo šarmo ir sulig technologijom juda į priekį. Bene visi specialistai vienu balsu tvirtina, jog 911 Turbo S vienintelis superkaras, kurį galima naudoti kasdieniam važinėjimui ir dantis liks savoje vietoje. Apie Porsche 911 patvarumą sklando kažkokie neįtikėtini gandai, kuriais negali pasigirti nei Ferrari, nei Lamborghini, nei McLaren. Pavyzdžiui, Porsche naudojama greičių dėžė PDK gali atlaikyti 50 launch control startų. Iš eilės! Jūs galite įsivaizduoti, kokį krūvį gauna variklis ir dėžė ekstremalaus launch control startų metu. Tai Porsche gali drąsiai atlaikyti daugiau negu 50 kartų. Ką jau kalbėti apie visas technologijas, kurios yra taikomos variklio, pakabos, važiuoklės sferose. Yra keletas 911 konfigūracijų. Carrera, Carrera S, Carrera 4S, GTS, Turbo, Turbo S, GT2 ir šiandien mūsų testuojamas Porsche 911 GT3. Beje, bičiuli, paspausk like, užprenumeruok kanalą, o mes pradedam Real Test Drive. Tu girdi mane, aš girdžiu tave, mes... Vienas... Blek, tu sėlo, neklausyk, užteks tos... užteks sėlo. Dar kažką, ką man... sakysite... supratai? Okay. Nu, ir iš karto prie mašinos? Iš karto prie mašinos. Kodėl? O kur?
Nu, visą istoriją papasakoti. Pradėti nuo Endžios. Pamirštų tą kybirą, blėt, smirdant. Nesikeikim. Viso, nesikeikim. Kaip pasakėjant mano mašinos? Kybiras smirdantis. Va, mašina. Paskutinis tas drajavas su manim. Suradau mašiną, o paskui dar... Automobilių suradau. Negaliu gyvai muštą, prasme. Nu. Automobilių suradau. Tu suradai? Atradau. Pirmą kartą, nu, okay, antrą kartą. Blė, trečią kartą parūpinai mašiną. Dvi savo ir šitą. Mutai. Klausyk, turiu klausimą. Pusdienį pavažinėjau ir iš karto turiu keletą klausimų. Davai. Ai, Hebra, aš atsiprašau, kad permušu. Turiu įvadinėti, čia yra šiek tiek unikalus test drive'as. Todėl, kad aš su šitą mašiną prieš šitą test drive'ą, vadinkim, prieš šitą filmavimą, pavažinėjau 3 dienas, ačiū savininkui, draugui mano Dariui, ta prasme, kad suteikė tą galimybę iš tikrųjų mums. Balsuokit už Darių. Jo, vienu žodžiu, rimtai šnekant, tai, nu, tiek pavažinėjus jau tu realiai supranti, nes pasidaryti įspūdį per tą trumpą, tam kelias valandas labai sunku. Taip. Kai tu pagyveni su mašina, nuvažiuoji į darbą, nu, šiaip panaudoji ją kaip kasdienį automobilį, ta prasme, viskas visai kitaip šiek tiek atrodo. Tai, vat, nu, tai tiek įžanga. Tai tiesiog norėjau pasakyti, kad pavažinėjau su šitą mašiną ne valandą, ne dvi, o jau šiandien trečią dieną jinai pas mane iš tikrųjų. Tai, va. Taip, 991 kėbulas, 911 Porsche'as. Dvai nuo pat pradžios, kad, žinau, kad Hebra kai kurie žiūri ir nelabai supranta, kaip ir aš prieš tai nesuprasdavau. Porsche'as turi ten 911, Carrera, GT2, GT3, GT3RS, what the fuck. Tai yra 991 kėbulas, štai toks. Kėbulas, kokie yra modeliai? Čia kėbulo numeracija. Čia kėbulo numeracija. Jo, čia yra kėbulo numeracija, jo. Modelis yra 911. Taip. Ir davai, nuo silpniausio iki pačio gazo. Nu tai vienu žodžiu su žymėjimais, ane? Taip. Tu norėjai, blem, mane pasiruošiu šitam klausimui. No, it was not a great question, so I'm sorry, I am not prepared to answer. So I think we can finish. Yeah, boy! Turiu jums klausimą. Ar norite būti apvogtais? Ne? Aš manau, kad tikrai niekas nenori, kad juos apšvarintų. Klausykit, žiemą aš ir pats mėgstu išvažiuoti, kur nors pailsėti, bent jau savaitę, dviem. Pažįstu nemažai lietuvių, kurie išvaro visai žiemą į Tenerife, į Ispaniją, į Prancūziją, į Italiją, dar kažkur. Ir neretai žmonės gyvena arba savo nuosavose namuose, arba turi butus su įvairiais garažais ir tenais palieka vertingų daiktų. Nebūtinai tai gali būti vien tik tai automobilis, tai gali būti ir slidės, tai gali būti ir dviračiai, tai gali būti ir kercheriai, padangos, ratlankiai, daug visko. Yra įvairios apsaugos priemonės, bet nei viena iš jų nėra prevencinė. Kodėl? Todėl, kad suveikus, pavyzdžiui, signalizacijai, vagis vis tien turi kažkiek akimirkų kažko griebt. Ok, galbūt negrieps padangos, bet galbūt grieps jūsų makitą, galbūt grieps jūsų kercherį, galbūt grieps kitus jums vertingus daiktus. Kol atvažiuos apsauga, tikrai praeis keletą minučių, kada daugiau negu 10. Įsivaizduokit, ką galima padaryti per 10 minučių. Bet yra viena prevencinė priemonė, kuri yra visiška naujovė Lietuvoje ir dabar aš jums parodysiu, kaip jinai veikia. Nu ką, bičiuli, viską patys matėt, keletą sekundžių ir visa patalpa yra pilna dūmų. Vagims tai yra visų pirma šokas, jie nesupranta, kas vyksta ir jie supranta, kad reikia nešdinti iš jūnai savo kudašio ir viskas. Neretai žmonės sako, bet tai aš turiu tiesiog pasidaręs draudimą ir viskas. Bet klausykit, ten jau faktas įvyksta, ne, jūs apvogė. Ir tenais tada prasideda. Biurokratija, dokumentai, nuotraukos įrodymai, sąskaitos pirkimo kvita ir visa kita. Antra, stresas jums, stresas jūsų šeimai, ypač moteris labai stresuoja dėl to. Turto įvertinimas, neretai įvertina žymiai mažesnę kainą, negu jūsų turtas buvo vertas. Ketvirta, ne visus daiktus galima iš kažkur nupirkti po to, galbūt jūs kažką atsivežate iš užsienio, galbūt tai yra jums itin brangus daiktas ir jokie pinigai to neįvertins. Na ir penkta, tai yra laiko gaišimas. Taip kad, draugai, jeigu norite išvengti vagišių, spauskite nuorodą video aprašyme, susisiekite su mūsų su bičiuliais ir jie jums parekomenduos, paaiškins, kur ir kokiose sferose ir už kokią kainą galima integruoti štai tokias apsaugos sistemas. Bet atsakysiu. Iš bendro išprusimo, kaip sakant. Nu, iš mokyklos laikų ten pat. Jo, mokykla ten, jo, vis tiek, kažką tai girdėdavau, ką mokytojai kalba. Vienu žodžiu, realiai yra taip. Tai yra, sakykim, standartas, kaip turi sakyti, 911, Carrera. Taip. Tada yra Carrera S. Paprasta Carrera yra kas? Galas ar 4VD? Tai, ta prasme, būna ir taip, ir taip. Tai aš norėjau vat, pasakyti, kad yra Carrera, tada yra Carrera S. Taip. Tai yra realiai Carrera S, tai yra tiesiog šiek tiek galingesnė modifikacija. Taip. Ir tada dar prie pavadinimų gali atsirasti ketvirtukas.
Kas reiškia, tai yra, jeigu nėra ketvirtuko, reiškia, yra RVD mašina, tai yra galų varoma, jeigu yra ketvirtukas, tai reiškia, visi varomi ratai. Dabar toliau eit, nežinau kaip teisingai, Porsche tą dėliotų, jeigu taip eit nuo apačios į viršų, pagal galingumą? Taip. Nu, tai tada pagal galingumą turbūt eitų GTS, ne, GTS'as. Ai, GTS, yra 911 GTS'as? Taip, yra 911 GTS'as. Jisai toks tarpinis yra tarp GT3 ir Carreras S. Nu, nes pasikė tripiam arklių. Nu. GTS. Jis toks. Ten keturi vada? In the middle. Ne, RVD. Šikna, ok. Tada eina GT3. Tada eina GT3 RS. Skirtumas GT3 ir RS? Nu, jisai dar labiau hardkorinis. Ta prasme, šiek tiek galingesnis. Nu, būtų čia ne 3.8, o 4.0. Litra. Jo. Reiškia, būtų ne 475, o 500 arklių. Taip. Nu ir viskas dar šiek tiek link sporto nutemta. Taip. Tai dar biškį viskas supiktinta. Taip. Tai tas biškį, tai ten gal, nu, pas Porsche ten nėra taip, kad, žinai, 2-3%, pas jos ten 10-20. Nu, kaip geriau. Ant speedometro, 100-150. Jo, jie ten nesismulkina, jo. Tai va, tada eitų turbo versija. Čia 4 VD jau. Jo, pas turbo tik 4 VD. Tada turbo S'as. Turbo ir turbo S'as, litražas 3.8. Jo. Jo, nu... Ir V6? Ne V, o H. H. Čia yra opoziciniai varikliai pas visus Porsche'us. Ta prasme, cilindrai yra plokštumoj. Jo. Tai yra, ta prasme, jeigu žiūrėt taip, tai va taip va dirba... Tai vienintelis karjerą GT buvo V10. Nu, taip. Taip, jo, iš V, jo. Ok. Tai ten V10 buvo. Turbo, taip. Turbo S. Jo, Turbo, Turbo S. Nu ir karalius. GT2? Taip, RS. RS. Yra GT2 ir GT2? Ne, GT2 RS. Iš karto. Ten lankai, ten visiškai... Nu, ne, tai čia, matai, ar pas GT2 RS standartė eina lankai, aš neatsakysiu iškai. Ta prasme, greičiausiai, kad taip, bet nesu 100% tikras, nes ir šitose mašinose irgi gali būti lankai gamykliniai. Ta prasme, gali užsisakyti iš gamyklų, galinius lankus. Taip. Ta prasme, jie nėra, kad pilnai kaip priekyje, ta prasme, bet grinai galas. Gerai, klausyk, tiek daug painiavos dar tada. Turbo yra faktas turbiniai varikliai. 3.8 turbo, 6 cilindrų. Taip. 6 cilindrų. Čia yra 6 cilindrų. Taip. Atmosferikas. Taip. GT2 RS yra? GT2 RS tai yra iš tikrųjų turbo versija. Taip. Realiai. Turbo bazė yra turbo. Nuimtas priekis varomas. Tai yra padarytas tik galas. Piktesnis turbinos, piktesnis aušinimas, ta prasme, bet nu, bazė realiai ta pati. Tai yra realiai turbo versija su galų varomu ir su padidintu galingumu. Nu, nekalbant labai jau taip smulkiai, nes čia užsivelsim. Taip. Ta prasme, bet tai yra sustiprinta turbo versija ir padaliktas į galas varomas. Visiškas. Kažkada tai ten girdėjau, kad tai yra našlių darytuvas, ta prasme. Jo, Widowmaker vadina, jo, GT2 yra stūtant. Neveltai. Čia yra 6 cilindrų. 4,75 arklių. 4 Nm. Taip. Pikas arklių prie... Newtonų mažiau negu arklių. Taip. Tai tuoj dar papasakosim iškutį plačiau. Čia yra... Aš vat klausimas. Pusdienį važinėjau. Kaip jinai taip realizuoja tą galę? Nu kaip? Nesikasa jinai. Tai aš jau atsakiau tau į jį. Newtonmetrų nėra. Newtonmetrų nėra. Pas ją, ta prasme, pikas arklių pasiekimas prie 8200 PM apsukų. Redline'as yra 9000. Dizelistai, žinai, ką dabar galvoja? Kad čia yra nevalytas. Čia kas, Britva? Kas čia per apsaukos? Tas tamus nevalytas. Kiek ten Newton'o? 4 Nm. Blėtis, mane 800. Žinai. Tai va, jeigu rimtai, tai jo. Tai jinai dėl to ir nenuveldinėja tų ratų betiksliai. Nu, plus kaip realizuoja. Realizuoja taip, kad žinai, kur variklis pasie. Mačiau. Nu, tai va. Nu, ką ten? Ką? Nu, mačiau, kad ten, čia galima tepalą įpilti. Jo. Nu, tai, čia aušinimo skaičia. Ir ten apentimų du varikliukai stovi. Ir viskas. Jo. Tai va, ir dar yra daug niuansų, tai kadangi variklis, aišku, ant galinės ašies kabo, tada svorio masė pagrindinė yra ant galo, priekis lengvas antikinai, starto metu jinai dar labiau užspaudžia galą, nu, natūralų fiziką, nu, ir viskas, ir turim tą, ką turim, jinai puikiai realizuoja tą galingumą iš tikrųjų, nu, plus padangos, semisnikai kabdu iš gamyklos, nu, papasako, hebrai, kodėl, ką reiškia semislikai, kodėl juos deda ant mašinų? Ne, nu tai todėl, kad slikai gatvėj, vietiniai mašinai, nu, neleidžiami, jie negali būti. Slikai ką reiškia? Slikai tai yra vis protektoriaus nėra, lygiai visiškai padangos. Kodėl tai yra gerai ir blogai? Gerai, galim įsukti ratą, parodyti šiek tiek padangos raštą. Nu ten vapščiai nieko nėra. Nu biški yra. Nu. Įsuk ratus biški. Kol aš išsukinėjau, hebra, kas komentaruose parašys, o, čia beje pasakyk, nespizdėl.
Aš atspėjau. Atspėjai, bet iš kokio antro ar trečio karto. Taip. Bet čia buvo fantastiškas dievas, nes aš įmečiau į Petrolheadų forumą. Ta prasme, šitą patį klausimą, ką uždaviau tau. Ir Hebra atsakė po gerų dviejų navotkių. Šaudimų ten buvo gal 20 kokių. Čia yra raktas nuo automobilio. Čia yra iš karto su automobiliu duodamas va toks pričindalas. Čia yra ne daviklis, ne kažką, čia yra dėtuvė. Komentaruose parašykit, kas čia yra. Viduje. Viduje. Kas yra viduj? Tai va, nu vaizdas dabar turbūt į ratą. Čia yra semislikas, Michelinas Cup 2 padanga, modelis ta prasme. Priekyje yra 245, galas yra 305. Dabar tu klausiai slikas, semislikas ir aplamai gatvė. Nu iš vis jau. Principas. Labai bukai ir trumpai paaiškinti, kad vėlgi netadalizuoti ir neištempti laidos iki 3 valandų. Hebrai patinka. Kuo didesnis sąlyčio plotis ant savo sos dangos, tuo yra iš principo geriau. Todėl formulė. Ok, jo. Formulė platus, švarus paviršius. Taip. Tai yra lygus. Tai yra kuo didesnis sąlyčio plotas. Taip. Bet yra niuansų. Gatviniai mašinai, blėt, lietus lyja. Nu, tu važiuoji, ta prasme, per lietų. Dar, nu, ne, ta prasme, dauguma savininkų gal ir nevarinėja per lietus tokio mašino, bet, nu, iš principo, nu, išvažiavai, nu, važiuoji lietus per lietų. Nu, ką tau daryti? Ja. Todėl gatviniai mašinai iš principo slikas negali būti naudojamas, nes, nu, jeigu tu naudosi sliką, tu tiesiog užsimuši. Nes, nu, paklius lietus, tiesiog tarp padangos nebus, kam iš principo raštas ir protektorius reikalingas, iš esmės, griuvelį, išpjovimai ir taip toliau. Būtent, kad kai atsiranda ant kelio dangos, sakykim, vanduo, kad automobilį būtų kaip jį išstumt. Kad vanduo pakliūna į griovelį, išpjovimus, ta prasme, o padanga pati vis tiek guma liečiasi su asfaltu. Jeigu tu griovelių nepaliekam, tu važiuoji prie tam tikro greičio gausis, kad mašina važiuoja per, ta prasme, tarp padangos ir kelio dangos atsiranda vandens plėvė. Nu, kitaip kalbant, tu jau nebevažiuoji, o plauki. Arba taip. Dar kitaip tas ir vadinamas, sako, planavimas vyksta. Taip. Todėl čia yra toks kompromisinis variantas, kai padangoje beveik visiškai nėra rašto. Nu, aišku, dar nekalbam apie tokias detalės, kaip padangos mišinys, kuris čia yra žiauriai minkštas. Jisai, ta prasme, kai sušyla žvis ten, lip, akmenukai prie jo ir taip toliau, jinai tiesiog, nu, kaip, pradeda kaip, nu, kaip plastelinas, vadinkim, pasidaro. Taip. Tai čia yra, nu, minimaliai to rašto palikta, kad atitikt gatvėjim reikalingus standartus. Bet tuo pačiu, kad nu, jinai kiek įmanoma arčiau būtų pagal sukibimo charakteristikas link slipo. Atsakiau? Taip. Maždaug. Nuo 0 iki 100? Tu apie pagreitį dabar kalbėjai? Jo. Tai nu, deklaruoja 3,5 sekundės su land kontrolu. Klausyk, aš pasiknisau, suradau. Mm? Suradau automobilius, kurie yra galų varomi ir kurie realizuoja taip pat. Tai dabar žiūrėk. 918 Spideris, ne galų varomas, Tesla, ne. Arielis, nu, visi kai nežiūrim, Challengeris, ne? Nu. Čia bus RVD turbūt. Taip. Tai čia vat vienintelis RVD bus. Bet jisai, jeigu aš neklystu, tu demoną žiūri. Taip. Tai jisai, jeigu neklystu, iš gamyklos eina su slykais. Ok. Huracanas, AVD, LaFerrari, AVD, Aventador, AVD, Bugatti, Veyron, 9 Turbo S, AVD, McLarenas, AVD, ane? Ne, McLarenas vat, galas. Jau galas. Tai vat... jo, ir dar įdomumas yra, aš to pasakysiu, McLarenas vienas iš nedaugelio tokio tipo automobilių gamintojas, kur nėra blokuotas reduktorius. Nu, bet čia jau labai įsiplėsim. Tiesiog pas jį yra atviras reduktorius. Dėl tam tikrų sumetimų, apie kuriuos pakalbėsim, kai jau McLareną testuosim. Jo. Mhm. Tai žiūrėk, tada Dodge'as, McLarenas, du automobiliai, Huracanas, ne, GT2 RS, nu, galas, 3, pavienas. Nu, galas. Galas, 4. Du, iki 10 automobilių tikrai bus, nu. Kurie padaro tik tai šitą automobilį, nuo 0 iki 100 greičiau. Jeigu... Bet tai yra vos ne hiperkarai. Pavienas, fucking, hiperkaras. Nu, taip, taip. Aš apie tai, kad 3,5 galas varomas yra netikėtini skaičiai. Ai, nu tai jo, jo. Bet čia Porsche bairiai. Nu, čia ta prasme, grinai Porsche. Jisai, ta prasme, jo, čia ir yra tas dalykas, kad jis sugeba realizuoti. Nu, bet čia sakau, dėl komponuotės. Pats principas išpildymo mašinos tą leidžia padaryti, iš tikrųjų. Gerai, pasakok apie mašiną, kuo jinai tokia įspūdinga, kuo skiriasi nuo turbo, ten sakykim, kėbulas. Nu, taip, vadinkim taip, kad GT3 realiai paskirtis pagrindinė tai yra žiedas, nu, trasa, tai yra gamintojas, aš manau, įsivaizduoja taip, kad tas automobilis daugumą laiko praleis trasui, ir, o faktiškai ne trasui, tai praleis tą laikotarpį, kai važiuos nuo trasos iki trasos, arba šiaip for fun, ta prasme, savaitgalį kažkur pasivažinėti išnės. Čia, aišku, yra unikalus priekinis bamperis su dideliais
didelėm aušinimo angom, variklis aišku yra gale, radiatoriai priekyje, tai čia radiatorius didžiulis, čia radiatorius, toj pusėje radiatorius, čia vėlgi yra srauto ištraukimui, unikalus bamperis, unikalus lipas, beje, norėčiau atkreipdėmėsi į aukštį mašinos. Iš gamyklos jinai iš karto eina su koilais, tai yra turim reguliuojamą aukštį, galima nu, mechaniškai jį keisti iš tikrųjų, priekis plus turi liftą, kuris Taip. Keičiasi iš vidaus, ten nežinau, ta turbūt keičia kokius 5 cm, taip grubiai sakyčiau aukštį, aš nematavau iš tikrųjų, nesidomėjau taip detaliai, bet gan stipriai pakelia iš tikrųjų ir labai greitai, kas man patiko, nes Super. Jo, privažiuoju ir viskas, jo, tai labai, labai naistas dalykas, tada apie būtent GT3 kalbant, tai galinis, aišku, spoileris. O čia nais, žinok, užduosiu klausimą tau. Spoileris, bamperis, išmetimo beje sistema lengviausia, pažint GT3 iš tikrųjų tai yra pagal, net jeigu ir nebūtų šito ženkliuko, tai Kartu du esminiai tokis, jo, išmetimas būtent yra gale per centrą, du vamžiai, nu, aišku, šiaip kaip ir minėjau, jo bamperis unikalus, priekinis, galinis unikalus, spoileris. Aš žiūriu rusų test drive'us ir jie tenai sako tokios įdomius du žodžius. Sako spoileris ir sako antikrilo, antisparnas. Tai yra spoileris ar tai yra antisparnas ir koks ne, skirtumas? Ne, tai yra, okei. Nu, matai, aš gal rusų kalbos taip detaliai nežinau, aš lengvai kalbu rusų kalbą, bet iki smulkmenų negaliu tau taip atsakyti, bet principas tas, kad kas kai kuriuos automobilius, ypač kai tai yra aktyvus daiktas, jisai dar atlieka ir, pavyzdžiui, Mercedes kaip aerostabdį naudoja. Taip. Nu, tai yra, reiškia, stabdymo metu jis taip pakelia, pastatomas taip. Yra. Šiuo atveju jisai grinai prispaudžiamai jėgai naudojamas. Tai yra oro srautas spaudžia galinę dalį, ta prasme, dar labiau prie kelio. Tai va, tai skirtumai yra tokie, nes ir plus jisai šiuo atveju yra stacionarus, ta prasme, pas kai kuriuos automobilius jis, kaip ir kalbėjau, yra aktyvus. Jis gali vaidinti ir spoilerio vaidinį, ta prasme, ir stabdymą atlikti, irgi funkciją, nes keičia kampą labai staigiai ir, nu, ten visokie hiperkarai, nu kaip tas pats Chiron'as, Veyron'as naudoja kaip stabdį. Klausyk, ar R7 turi tą mažiuką? Nu jo, bet jis tenais, žinai, nu nekalbam, dabar prasme, nu kuris tai tokia piskliavka, žinai, ir va čia toksai. Tu paminėte R7? Kurią? Štukos arklių. Tai ne, tai ten apie tą Kodėl mašiną, tu pradėjai sekti diržą? Kas čia per seksas? Apie tą mašiną, ta prasme, ten atskira tema yra ir, nu. Tada unikalūs ratai. Kas gamintos? Čia Porsche'as gamintos? Ratlankių? Jo. Gal nežinau, kas gamina. Žinok, sunku pasakyti, taip neatsakysiu. Nu, manau, kad ne. Bet kažkas jiems pagal užsakymą gamina. Centrinė veržlė. Tai yra neatskiri varžtai, tai yra centrinė veržlė, kaip pas, nu, kaip pas formulę vadinkim, vienas varžtas. Veržlė, ne varžtas, atsiprašau, jo. Ir iš išorės, nu, kaip ir tiek. Ta prasme, Pusik kad... Stabdžiai, diskai, matau, kosminiai. 308 mm, jo. Vienodi? Atrodo, jo, su, jo. Nelabai... Ne, dėl to, kad suportai, matai, labai skiriasi. Priekinis labai labai didelis, 6 cilindriukų, galinis 4, mažesnis. Čia yra, tarp kitko, beisas, gali būti opcija karbono keramika, ten 410 priekis milimetrų. Nu, iš vis, ta prasme, gigantiškai. Bet, nu, net ir šitis, standartiniai, čia yra 20 skersmens ratlankis, nu, jis priekį faktiškai pilnas yra, tai, nu... Čia yra labai rimti stabdžiai iš tikrųjų. Kusti, kadangi automobilis yra tavo draugo, papasakau kokių nors įdomybių. Aptarnavimas, ten pakeitimas kokių nors tepalo, sudėtingas iš apačios turbūt, ne viską daro. Ne, okay, jo, tai čia yra niuansai, jis aptarnauja įskirtinai tik tai Porsche atstovybė iš tikrųjų, nes nu, netgi elementariai nuvažiuosi į kokią melgą pasibalansuot ratus, tai nu, sakys, tik atsuk ratą. Neturi. Nu, aš abejoju, kad turi. Tikrai. Nu, arba Vasė kažką padarys ten. Ne, nu jo, atsuk. Bet tavarsin, to nereikia. Iš tikrųjų, ką reiktų pakalbėti, galbūt apie variklį šiek tiek. Ne. Nes jisai čia unikalus yra, būtent pas GT3. Šiaip, aišku, kaip beisas, tai yra paimtas karjeros variklis, nu, bet jisai total yra nu, perdirbtas. Taip. Nu, ne, ne, nes aš labai nemėgstu tos senas variklis. Nieko nepakeitė. Tas pats karjeros variklis. 3.8. Jo. Jo, iš tikrųjų, tai čia yra kosmosas. Tai yra, kadangi jisai sukasi, kaip ir kalbėjom, iki 9000 RPM, kad atlaikyti tokius sūkius, nu, reikia žiauriai gero tepimo, reikia švaistiklių lengvų, stumoklių ir tvirtų tuo pačiu labai ir taip toliau. Tai, kad įsivaizduot, čia švaistikliai yra titaniniai, stumokliai yra kaltiniai ir, nu, variklis yra iš tikrųjų, sakyčiau, šedevras, nes, kažkada mes apie tai kalbėjom kažkuriam iš savo ties drive'ų, kad jo, būtent apie spaudimą iš 1 litro, tai čia yra 3.8 ir 475 arkliai.
Tai yra 125 arkliai iš litro. O gali būti 500? Ne, bet ten 4.0 jau eina. Lygiai tas pats, vis tiek 125 arkliai iš litro. Bet tai yra daugiau negu pas Honda S2000, kuri kažkada tai buvo atmosferinių variklių etalonas. Ta prasme, spaudime arklių galių iš 1 litro. Atmosferinio variklių atveju. Va. Ir, nu, aišku, kaip ir irgi kalbėjom kažkuriam iš laidų, tu manęs dar tada klausėjai, man atrodo, pačioj pirmoji laidoj mūsų, kai dar 92 MK mano testavo. Čia, kaip ir daugumoje aukštasūkių gatvinių variklių, įvyksta prajobų, rimtų prajobų. Ir čia yra neišimtis. Elementariai paėmė ir varžtų tiekėjas, giminės varžtus švaistikliams, padarė prajobą ir pradėjo birėti varikliai masiškai. Nu kaip masiškai, šitų mašinų iš principo 3000 yra pagaminti. Rimtai? Būtent 991.1 taip, ir nu, tas faceliftinis modelis dar apie 3500, tai ten nu, 6500. Ir tarp kitko labai nustebau, kad RS-ų pagaminti yra daugiau. Nu, GT3 RS yra 4500 berods. Bet dabar apsiribuojam, kai sakau skaičius, tai būtent 991.1, nes paskui buvo dar .2. Ta. Ir nu, jinai faktiškai nesiskiria, nu tai yra faceliftas. Ta. Tai va. Tai pirmas buvo tas kasajobas su varžtais. Tai aišku, kad Porsche'as ne taip kaip BMW pripažino savo prajobą ir sutvarkė. Tai yra pakeitė variklius visiems, kurie buvo pagaminti iki tos, kai jie pripažino tą kleimą, tai ten, man atrodo, gavosi apie 475 automobiliai, vat kažkaip simboliškai sutapo su arklio galiom. Nu, gal ir meluoju, bet sakau, virš 400 tikrai buvo vienetų. Paskui tą problemą išsprendus, dar išlindo kasekas ir jis yra ir šitoj mašinoj nepašalintas. jo. Tai va, tai tas kasekas yra tenais voštuvų pirštai, vienu žodžiu, trinas į velenėlį ir irgi pareina nelaimė. Bet Porsche'as tai yra pripažinęs ir jeigu tau atsitinka variklio failūras susijęs su šitu dalyku, tau pareina, tu, kitaip kalbant, turi tam 10 metų arba 200 tūkstančių kilometrų garantiją. Tai yra kitaip, Porsche'as ir tą pripažino. Ir vat, nu, jie korektiškai elgėsi ir nemanau, kad neveltui, todėl kad nu, labai mažai imtis, tai yra visgi automobilių gaminama santykinai, nu, lyginant su tais gigantais kitais vokiečių. Ir plus, pagal statistiką, Porsche savininkai yra lojaliausi klientai brendo. Jo, šitą girdėjau. Tai va, tai apie variklį tiek. Tai kitaip kalbant, yra šedevras, bet nu, ne su trūkumais. Konkurentai? Dabar apie pačią mašiną? Aha. Nu tai vis, nu, lemba, čia labai taip žinai, nu kaip, gerai tada, nu grubiai kalbam, pas BMW, M4 GTS'as. GTS'as, gerai. Jo, jisai Nürburgė šiek tiek lėtesnis, bet labai simboliškai, šitos laikas oficialus, aš žiūrėjau, man yra 725, GTS'o 728, tai yra 3 sekundės per tokio ilgio trasą, tai yra, nu, simbolinis skirtumas, tai sakyčiau, nu čia BMW, nu kaip, žinai kaip tau dar ką norėjau pasakyti. Kaip visi BMW savininkai, žinai, svajoja apie BMW M, tai visi BMW M savininkai svajoja apie Porsche. Kitas levelis, taip, Stuttgartas. Jo, kitas levelis. Todėl jeigu BMW datempia, nu bent jau netoli, pavyzdžiui, kaip šiuo atveju, tai jau BMW yra respektas. Nu, nes ta prasme, čia yra tikrai etalonas. Ir jeigu pasižiūrėt forumus, iš ko išlipa BMW M savininkai ir keičia markę, tai keičia į va. Ir, nu... Ateik čia. Ai, mes dar apie konkurentus nebaigėm. Tai, nu tai, iš BMW šitas būtų, pasmersa, nu... GTR'as? GT, ta prasme, ten su visom kio modifikacijom. CSR. Nu ir taip toliau ir panašiai. Nu tai ta prasme, vis tiek tie urakanai visi, 458 turbūt Italija, nu arba dabar jau... Nu, blemba, daug labai modifikacijų yra. Tai turbo, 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 esas turbūt. Nu jo, tai čia susivelsim. Nu, ta prasme... Apie vidų kažką? Man patiko, kad nėra jokių M režimų, sport, race. Viso, režimas yra vienas. Sport. Sport arba normal arba sport? Nu, dėžė. Dėžė ir pakaba. Normal arba sport. Visa kita nesikeičia. Nu, glušakas. Nu, glušakas. Nu, bet šiaip nėra ten tarpinių kažkokių tai. Tai už kartų sportų. Tu sportų. Ne, nu, tai tu atvažiavai į trasą ir važiuoji. Tu trasoj. Jo, apie saloną, tai nu, žiauriai kokybiškas iš tikrųjų. Ta prasme, neradau prie ko aš prisiknis, realiai neradau. Viską žiauriai patiko ir labiausiai iš tikrųjų, nu, tokį įspūdį paliko, aš visą laikį pratęs su lapkiam važinėti.
Jautiai lapkės kokios? Geros. Nu, pizdėt, ta prasme. Nu, vat, hebra iš... Kaip titaninės. Iš Audi, iš Mers... šito jo, iš Merso. Nu, pažiūrėkit, kaip lapkės reikia gaminti, jo, šiek mat. Čia iš vis, vat, čia ir yra niuansas, kad, nu, čia visur daiktai. Nu, nėra taip, kad kažkur palėti, ai, blėt, nedadarė. Nu, kam, visur, nu, visur gerai. Klausimas ir žiūrovams, ir tau. Nu. Žinai, kodėl raktas šitoj pusėj? Todėl, kad toksai stilius pasparšai, istorija tokia. Nu, bet kodėl? Ta prasme, priežastis, kodėl tai pradėjo daryti? Kodėl būtent šitoj pusėj? Ne, nežinau. Nu, Žigulio nukopijavo. Ferdinandas Porsche buvo chujienas fanas. Ne, iš tikrųjų, tai dėl to, kad tipo, kada greitai, lėtininkai, kada greitai... A, įbėgdavo, ne? Ir... Čia pavara, o čia iš karto tipo tavo. A, nu, okay. Bet man labai keista, kad iki šio naujausiuose modeliuose yra tipo raktas. O man tai kaip tik faina. O aš užsikeipau, man tas mygtukas kažkaip toks sintetinis. Čia, man čia viskas patinka, blėt, atsisėdi mechaninės rodiklės normalios, ta prasme. Nu, ne LCD, nu, taip, ten taip, dar kažkas. Nu, toks, jis tarsi nu, naujausiam pūlas. Yra pusė. Bet vis tiek rodiklis. Nu taip, taip, nu, ta prasme, taip. Nu tai čia irgi dalinai yra LCD ekranėlis, yra, taip. Viskas varkoj. Bet ta prasme, tu turi visą informaciją, nu slėgius, tepalų, temperatūras, karočių, nu viską. Absoliučiai visą informaciją turi ir viskas taip kompaktiškai suspausta ir nu, informatyvų žiauriai ir man gražu to prasme. Nu viskas žiauriai patinka, tikrai, nu neturiu prie ko pridaibatsi. Netrūksta head-upo? Jedapo, o čia geras, tarp kitų nesusimašiau, nu ne, net nesusimašiau, reiškia, netrūksta, bet jeigu būtų, aš nepykčiau. Aš tu pasakysiu taip, aš nespėdavau, kiek koks greitis niekada nežiūrėdavau, aš net nespėdavau žiūrėti į tachometrą, nes jisai renka tai... Ne, bet ilgai jisai renka. A, greitai. Nu ne, nu kaip, greitai. Pasie ilgos pavaros. Nu taip, bet tu matai, kaip jisai, Nu. Ir reikia žiūrėti, kad jau nebučiuotum kažko. Ai, nu tai blem. Apie dėžę davai. Jo, dėžė. Dėžė 7 pavarų. Dviejų sankabų, PDK pas Porsche vadinasi. Pas GT3, bent jau taip tiek suradau informacijos, kad kai bazė yra paimta sekvencinė dėžė, naudojama lenktynėse, tai yra lenktynėse automobiliuose, ir perkeltai čia, nu, ta prasme, pritaikyti gatviniai mašinai, nu, ir su dviejų sankabų technologija, nes aš iš pradžių, kai paėmiau šitą mašiną, tipo, pajudėjau, pavažiavau, nu, blemba, nedaug visai, gal 10 kokių kilometrų, nu, ir man neramu pasidarė, aš skambinu, nu, draugui, sakau, klausyk, dar ką, o ten, nu, ta prasme, pirmą, antrą pavarą pajudau. Balsokit uždariu. Žiauriai, reikia keisti garsai, sakau, nu, ta prasme, toks, toks, kažkoks, sako, tai viskas normaliai, taip turi būti, žinai, ir paskui pasiskaičiau. Jo, taip iš tikrųjų yra ir būtent dėl tos priežasties, kad tai yra grinai kaip, nu, grinai kaip lenktyniniai mašinai, turi jautiesi grinai kaip lenktyniniai mašinai. Net tas shifteris, ta prasme, jeigu paimi čia junginėt pavaras, jo pasipriešinimas, jėga, kokybė, ta prasme, jis irgi metalinis, ta prasme, nu, tai, bet taip maloniai jungiasi, nu, grinai atrodo kaip sportiniai raliniai kokioj, ta prasme, žiedinėje, nu, rimtoj mašinai, kulačkova dėžė, nu, ta prasme, žiauriai faina, man tai patiko, nu, nerealiai tikrai. Ta prasme, man įspūdis mašinos, jeigu vertinant per sportinę prizmę, tai visi ten tie BMW rūko ten, kuznet kur. Pamirštų tą kyperą, bet smirdai. Nu, tipo. Vėl, blėt, Porsche'as jau dabar užnešė papinių. Nieka, blėt, pašrol, blėt, du šakų. Ne, paskui suvarysiu paskui. A, ne? Jo. Tai toliau nerodysiu. Bet aš specialiai pabrėžiau, kad kaip sportinė. Okei, okay, kaip sportinė. Jo, kaip sportinė, čia yra foga, neturiu ką prikišti, viskas žiauriai patiko. Nepaminėjai svarbiausia, kodėl taip įsibėgėjo, kodėl taip mažai arklių, kodėl taip pafigienai važiuoja. Mažai arklių, tu tikrai achujel. Nu, tipo, GT3, nu, tai iki 500 arklių. 475 arkliai, no. Sako, mažai. Tai pas tavo, va, blė, tą kyberą kiek? A, čia nesvarbu. Stokia. 4-3. Ai, nu va, okei. Okay. Nu tai va. Svoris? Kodėl važiuoja? Jo, svoris. Kerbas yra 1,420. Nu, čia nėra labai mažai, iš tikrųjų. Savininkai pradėjo putotis, kad svoris didokas iš tikrųjų, bet tam yra ir šiek tiek atsakymas, nes, nu, čia jau, žinai, kalbam apie didokas, tai kaip aš ir sakiau, 1,420, nu, tai jau jeigu būtų 1,360, tai jau, tipo, būtų viskas cool ir nice. Tai čia atsakymas yra iš dalies, kad ir dėl dėžės, nes čia nebuvo mechaninės dėžės opcijos, o double clutch'as, aišku, yra sunkesnis. Nu, ne tikrai ne 60 kg, bet aš taip įsivaizduoju, 20-30 kg ribos, jinai gali būti sunkesnė. Ai, beje, dar kas įdomus faktas, ko nepaminėjom, pas ją yra ir galas vairuojamas. Turiu minį, ratai pasisavę. Taip, suknėjasi pas GT3 ratai galiniai, double clutch'as, PDK Porsche vadinamas, bet kai bazė paimta lenktyninė greičių dėžė. Ir tik taip PDK dėžės gali kiek slončių padaryti? Virš 70 berods, ne? Iš eilės ir tipo vieninti. Nu, tipo jo, bet... Bet tu matai, bičas darė. Turbo bandė. Jo. Matai, tenais yra niuansas. Ant turbo, iš tikrųjų, jinai...
nu ten jį dar sunkiau, nes ten visi varomi ratai ir sukimo momentas žymiai aukštesnis. Taip. Ir ten vis, daka visą dėžę ir sugeria. Tai man atrodo 70 ar 90. Ne, nu jis man atrodo žurnalistas tai 50 darė. Nu arba 50, jo iš eilės. Jo, tai nu čia kosmosas. Gerai, Porsche ar tenka tada paminėt, kad paskelbė ten 3,5 iki 100 ir labai lengva padaryti 3,5. Nereikia ten, blėt, šito daryti. Nu tai šitą pasižiūrėsim, aš negaliu tau atsakyti šitą klausimą. Nu, Hebra sako, nu tipo, kad... Hebra sako, kad taip, padaro. Jo. Nu tipo, aš netgi žiūrėjau Fastlap'e, yra puslapis ten, tipo ten trasų laikai ir panašiai, tai ten 3,3 net deklaruoja, tipo, nu rašo Hebra, kad išmatavo 3,3, bet ten žinai, kartais būna pamatuoja 0,60 mylių, kas yra 9,6 km ir jau deklaruoja kaip 100. Tai taip. Ne visai 100 ir ten kokios 0,2 sekundės gali būti, nu. O gali būti, kad pavarą reikia. Pavyzdžiui. Nu, visai. Taip neturėtų būti, bet taip gali būti, teoriškai. Viso, važiuojam? Jo, galim važiuoti. Kartais iki svajonės įsipildymo te reikia įsirinkti geriausią partnerį. Credit King taupo tavo laiką ir finansus. Kaip tai veikia? Pasirink. Vartojimo paskolą, refinansavimą ar autolizingą. Užpildyk vieną paraišką. Atlik savo tapatybės patvirtinimą 1 cento pavedimu ir žiūrėk, kaip tavo Credit King paskyroje vienas po kito atsiranda mūsų partnerių pasiūlymai. Pasirink finansiškai naudingiausią, pasirašyk sutartį ir pasiskolink. Kodėl Credit King? Saugu, greita, nemokama. Credit King. Savo svajonių valdovams. Žinau, pajunginėjau šiandien ir aš su šituo. Nu ir kaip? Nu, fofan, bet lipistokai man malonesnė. Malonesnė? Lipistokai labai gerai padaryti, tai iš... O aš pasilyginau su Emke iš tikrųjų šitą vietą. Tai karatčia Emke labai labai rūko. Ta prasme, jungimo pojūtis ir padėtis šito daikto. Aš tipo, kaip pripratau čia, karatčia atsisėdau į Emke, tai ten rinka va taip reikia laikyti. Nu, jo, taip, labai jisai trumpas, mažas ir žemai atrodo gaunasi pagal porankį. O čia jis būtent ten, kur turi būti. Nu, trumpas ir mažas geriau negu ilgas ir storas. Ne, blogiau. Blogiau. Tai ir sakau, kad blogiau. Čia gerai. Tai va, apie ką tu čia dabar? Su šita mašina atsisėdu ir mane iškart užprogramuoja, kad šita mašina yra važiavimo kaifui. Čia gi daug yra labai minusų, ta prasme, jeigu vertinti ją kaip kasdienį skirtą automobilį. Nu, visi transmisijos garsai, smūgiai, vibracijos, tie, nu, tu realiai čia jautiesi, kaip sėdėdamas lenktyninėje mašinoje, realiai. Ir, nu, tai ir natūraliai gavosi, ir tikslas iš kitos pusės, manau, gamintojo buvo toks. Aš šiaip sunkiai įsivaizduoju, pavyzdžiui, net save, iš tikrųjų, kasdien važinėjant su šitą mašiną, šiaip kaip su dėliu. Sunkiai. Nes tiesiog pavargčiau. Pavargčiau ne tik nuo jos, sakykim, kietumo, aštrumo, kriokimo ir taip toliau, bet dėl netgi elementaraus dalyko, tai yra aukščio. Pakabos aukščio, turiu minti, nu, prošvaistos automobilio. Blet, mes vakar Hebra, pasakysiu taip, Vadimas guliojo ant asfalto, nu, ant dangos, o aš išvažinėjau iš Europos parkingo. Nes, karočia, nu, pravažiavom, sukinėdamėsi belenkaip kampai skersai išilgai, karočia, per 2-3 mm atstumą nuo žemės. Čia jau su pakeltų priekiu maksimaliai. Tai, nu, važiavom, nežinau, puslanį tai tikrai leidomės į apačią. Nu, problema tame, kad ilgas labai snapas. Dėl taip, ilgas bamperis labai žemas, bet jis ir šiaip žemas, nu, kiek ten aukštis. Ten, wow. 6-7 gal centimetrai, nu, ta prasme. Tai, nu, taip ir yra. Kas čia? Bet jisai toks, nu, formulė, nu, man tiesiog, dėl tų apsukų, nu, nežinau, grinai formulė. Nu, man tai garsas, žinok, turbūt vienas gražiausių, kiek esu girdėjęs. Nu, yra, va, vėlgi, ten praeitam buvo daug kritikos, gavau ir į privatą,
kad tipo nešališkai labai pasakiau, kai testavom C63S versus M-ke lyginam. Ir kai tu manęs paklausėjai garsas, ane? Ir aš pasakiau, kad M-kės garsas. Ir mane daug kas supizdavojo, net ir iš bamsės, tu sako, ai, nerga, čia jau nešališkai pasakėjai, tipo, o ne, nifiga, aš pasakiau taip, kaip man atrodo, todėl, kad aš paskui komentaruose net ir parašiau, kad man labiau patinka Britvos garsas, o ne čioperio. Tai būtent pas Mersą AMG, pas visus Mersus AMG, yra toks, nu, sakykime, labiau čioperio garsas. O pas M-ke jis labiau yra britvinis garsas. Ir man tas labiau patinka tiesiog ir tiek. Nes man tas asociuojasi labiau su lenktynėm, su sportu, ta prasme, automobiliu. Čia mes namo apie M3, M4, M5 jau kitaip skambės. Jo, jisai kitaip skambės, bet matai, M-poweriai visą laiką yra labiau, ta prasme, aukštas sūkiai. Tai jie daugiau sukasi. Ir kuo variklis labiau aukščiau, daugiau apsukų turi, tuo jis labiau spėkt pradeda. Bet aišku, kad V8 jis turi tą brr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 
dusienkė mano, atrodo, kad jinai yra limuzinas. Turis, aš važiavau šiandien, nu, vat, link dabar važiavau, nu, kiečiausiam režime, kaip visada važinėjau, tai yra maksimalus suveržimas visko. Ir jinai, man atrodo, plaukia, karočiai, lyginant po to, kai aš įsižiūrėjau, nu, grubiai jau. Ne, nu, nėra to šūdino bananinio jausmo, nereikia jau čia taip, ble, nes prasileisiu. Šitą, bet, nu, jinai žiauriai civilizuota, atrodo, kitaip kalbant. Conclusionas toksai, vat, kadangi aš jį jau galiu pasakyti, nes jau daug važinėjau su šitą mašiną, tai įspūdis yra toks. Visuose reviewsuose, kiek turėjom, bent jau kiek pamenu, visada bibindavau vairus. Nu, kad jis per lengvas nutrūkęs, atrodo, pas Audi, karočiai, kad ir tą pačią R8. Nu, pas visas, pas AMG, Mersa, jisai tarp kitko gerai pasvertas, šiek tiek lengvesnis negu AMG, bet kad šūdas negaliu pasakyti. Pas AMG man patiko iš tikrųjų vairas, tai yra vairo pojūtis. Bet, nu, visus kitos mašinos, kiek bandėm, nu, man jisai per lengvas, aš jo nebejaučiu, karočiai, aš važiuoju, nesuprantu. Čia atsisėdau, karočiai, ir pizdėts, ir tada atsisėdau į AMG po šitos ir suprantu, kad pas AMG per lengvas. Nu, nes jis lengvesnis, karočiai. Tai kitaip kalbant, nu, yra gamintojų, kurie gali geriau padaryti, supranti, ir pasvertą vairą. Čia reikia pastangų, kad pasukti. Ir kai to reikia, tai tu iš tikrųjų jauti, atvažiuodamas į posūkį, tu jauti, ant kiek tau sunkiai reikia su tuo kovot, ir tada tau nesusikuria iliuzija. Ta prasme, tu realiai turi tiesioginį ryšį su keliu, kas ir yra esmė tokioj mašinai. Aš įsitikinęs, kad turbo bus lengvas vairas. Ne. Ne? Aš manau, kad ne, jisai aš manau, kad bus lengvesnis negu šitoj kažkiek, nes, nu, kaip ir sakau, jinai labiau dėliui pritaikyta taip. Yra. Nepaisant to, kad tiesiog, aišku, ženkliai greitesnė turbo yra. Bet vairas, aš manau, šitoj bus sunkesnis. Yra sunkesnis, tiksliau, aš taip manau. Ta prasme, bet čia prielaida. Ten nebus kaip Audi. Ne, tikrai ne, jokių būdų baigtų. Čia, nu, šiandien Porsche'as. Va, tai tada toliau einam per techniką, greičių dėžė. Aš visą, nu, nebuvau važiavęs su geriau dirbančia greičių dėžė negu AMG'as. Bliat, pasirodo ir čia yra geriau. Nu, čia geriau veikia. Ta prasme, ten tas skirtumas, aš taip įsivaizduoju, jisai ten kročia, sunkiai. Bet aš jaučiu, kad važiuojant dugnais, nejaučiu aš skirtumą iš tikrųjų. Nu, šita gal labiau žostkiau jungia, šita Porsche'as. Ar jinai greičiau jungia? Nu, pasakyti negaliu, nes nei vienas žmogus realiai negali to pasakyti, nes tu neapčiuopsi. Nes tiek vienoje, tiek kitoje mašinoje atrodo tik palieti tą shifterį, jeigu suki ją ir jinai persišiftina. Bet, pavyzdžiui, važiuojant prie mažesnių apkrūvų, kaip mes važiuojam dabar tiesiog, va, jinai greičiau, jinai tiesiog, nu, vis tiek veikia preciziškai, tiksliai ir greitai. Pasiimkite, jeigu, pavyzdžiui, važiuoji be apkrūvų, tai yra slėgis mažesnis greičių dėžiai, tie palų visko, jinai, nu, yra lagas, jaučiasi. Jeigu tu jos nekoši dugnais, ta prasme, o jungi taip, nu, kruizindamas tiesiog, jinai lagina šiek tiek. Bet ar tai yra blogai ar gerai, aš nežinau. Todėl, kad aš kaip ir sakau, man dabar jau toks įspūdis susidaro, kad idealus atvejis, nu, man būtų turėti tokią mašiną gražią ir remkę. Remkis yra remkė dėliui, kaip jei durnai tai beskambėtų, nes jinai žiauriai komfortiškai yra. Irgi kaip durnai tai beskambėtų, lyginant su šitą mašiną. O šita, vat, grinai yra tokia for fun. Nes man, sakau, vienareišmiškai, šitą mašiną man šią momentu yra etalonas sportinio automobilio.
Nu, aš nesu geriau su niekuo važiavęs, iš tikrųjų, jeigu kalbam grinai per sportinę prizmę. Labai tikiuosi greitų laikų išbandyti McLareną ir tikiuosi, kad man sugriaus tą iliuziją, nes dabar yra toks durnas momentas, jebra jau žvengia. Aš, nu, realiai, kaip ir savo leist, nelabai galiu tokią mašiną, nu, tokią gal iš bėdos ir galėčiau, ten jau visai susiveržęs, kaip sakant, diržus, gal ir įsigyčiau tokią mašiną. Nu, tas drive iš gaidinį, krenta kainą, tu nuperki, taip, kuris tabuoji, draugelį, davai paimsiu, nu, ką tavo žiniesi, bet kaip lokas. Ne, jeigu rimtai, tai kaip ar galėčiau, bet ašgi suvokiu, kad lygiai greičiai šitai mašinai aš turiu kitą dar nusipirkti, su kuria kasdien važinėčiau, nes kasdien, nu, aš negalėčiau su ją važinėti, nu, jinai mane užknis, nu, kasdien jinai man netinkama būtų, nu, man jinai per žostka yra. Tai turi žmoną A4. Nu, tai prie ko čia žmona, tai blecha, man į darbą reikia važiuoti, nu, ta prasme, šiaip gyvent reikia. Ir kasdien jinai man, nu, man jinai yra per žiūrį, aš nesusigyvenčiau kaip kasdien. Kada paskutinį kartą jungi M3 komforto režimą, važiuodamas kur nors? Tu žinok, nustepsi. Šiandien? Ne, šiandien sakiau, kad važiavau kiečiausiam, kad pasilygint, žinai, tą tokį, nu, kad tą, vat, būtent momentą pajaust, ant kiek šita yra žostkesnė už M3 žostkiausiam variantė, bet šiaip pastaruoju metu, šiaip važinėjau, žinok, faktiškai komforte. Pradėjau, žinai, kokį kaifuot, tu nepatikėsi. Bandau kuo mažesnės atvadas išsuk. Nu, šiaip įdomu. O, blempa, kiek tau metų? Nu, kada prasideda marazmas? Ne. Nu, kada prasideda, pasakyk, užsirašyk. Čia ne marazmas, aš tiesiog... Jis tą prasideda, čia šituo. 3-7? Taip. Tai va, karoči, ne, bet ne tame pointas. Aš tiesiog, man tiesiog įdomu, čia toks kaip mokslinis tyrimas. Su kiek, vat, nu, važiuojant kaip normaliam žmogui, absoliučiai, su visiškai srautu, reiškia, kokios realios galėtų būti sąnaudos M3. Nu, man tiesiog įdomu, čia toks kaip tyrimas. Aš pavažinėsiu savaitę dvi ir vėl važiuosiu normaliai, kaip, nu, kaip ir reikia su M3 važiuoti. Bet ką aš noriu pasakyti? Aš noriu pasakyti tą, kad jeigu dabar, pavyzdžiui, man reiktų rinkti sportinį automobilį, vat sakytų, nu ką nori imk. Blech, aš imčiau šitą, bet dar RS versiją, nes kadangi savininkas sakė, kad RS versija dar piktesnė visais parametrais už šitą, tikrai čia, tai aš imčiau tiesiog tupą RS, nes, nu, reiškia, jinai dar labiau jibanuta yra, iš tikrųjų. Dar labiau jibanuta yra GT2 RS. Ai, ne, nu ten jo, bet aš bijau, kad tos niekada neišbandysim. Nu, niekada nesakyti. Aš net nežinau, ar Lietuvoje yra, iš tikrųjų. Yra, balta. Nu, ai, bendrai jo, man atrodo, kad teisingai, yra netgi rašė, kažkur skaičiau straipsnį, kad net žinau, kas nusipirko. Jo, yra. Yra, bet, nu, nežinau. Nu, gal. Dozitis dievas, kada nors išbandysim. Tai va, tai atsakymas mano būtų toks. Nesu niekuo važiavęs geriau, jeigu vertint per sportinę prizmę. Nu, man viskuo šitą mašiną patinka. Bliat, vairas, stabdžiai, pakaba, karočia, greičių dėžė. Nu, viską vertinčiau, karočia, į dešimtuką, viską. Nu, nerandu, vat, realiai, nu, nerandu prie ko prisipisti. Labai įdomus niuansas, jinai žostkai gerai posūkius važiuoja, žostkai. Ir aš, nu, kažkada tai minėjau, kad pas Porsche yra šiek tiek specifika, iš tikrųjų, valdymo. Tai yra, kad, nu, kadangi pasilengvas snukis, iš tikrųjų, jis nelabai nori važiuoti į posūkius. Tai yra, ta prasme, linkęs galinis blokuotas reduktorius, labai platus ratai, sukibimas nežmoniškas, svoris gale. Ir tiesiog jis atvažiavus į posūkį, stumia snukį, nu, į išorę, ta prasme, linkęs understeering. Ir tas, nu, labai daug skaičiau iš tikrųjų, kad pas prieš tai buvusi modelį 997, tas ypač buvo aktualu. Ir Porsche šitame modelyje tą sprendė ir aišku, kad jis sprendė. Nes Porsche, jeigu pasistato savo kažkokį užduotį, jie tą padaro tiesiog. Kaip jis sprendė?
Tai yra, reiškia, taip, pagrindinis skirtumas, tai yra labai išplatino priekinę tarpuvežę, ratai plačiau padaryti dabar. Tai yra pirmas dalykas. Antras dalykas, galiniai vairuojami ratai, tu žiūrėk, kaip jinai apsisuka. Jo. Da yra. O šiaip įdomu modelį reiks pasižiūrėti, koks jos apsisukimo šitas yra. Laipsnis. Dabar, tarp kitko, veikimo principas. Galinių vairuojamų ratų. Reiškia, iki 80 km per valandą greičiu važiuojant, ratai, kaip vakar, vėl vakar sakau, kaip prie automobilio minėjau, reiškia, ratai sukasi į priešingą pusę galinį. Tai tokiu būdu, nu, tarsi sutrumpinama dar labiau bazė ratų. Ir, nu, apsisukti, jeigu reikia manevruoti, ta prasme, mieste kažkur, tai senamiesčiuose, bet kur, jinai žiauriai, ta prasme, sumažina apsisukimo spindulį. O nuo 80 km per valandą greičiu važiuojant, atvirkščiai viskas pasikeičia. Tai yra, ta prasme, ratai galiniai pasisuka į tą pačią pusę, kaip ir priekiniai. Ir tokiu būdu, jeigu automobilis persirikiuoja, nu, tai yra, ta prasme, keičia kryptį, jisai ne taip važiuoja. O jos taip? O taip. Jo. Jo. Todėl jisai taip žostkai stovi ant kelio, taip žostkai važiuoja į posūkius.